Šiemet jau antrus metus vykstančio edukacinio DNB banko projekto Liftas nugalėtojais įtemptoje kovoje tapo Kauno Vyturio katalikiškos mokyklos komanda Amigos su motyvacinės knygos projektu. Antrąją vietą užėmė Vilniaus Gabijos gimnazistai, pasiūlė įgyvendinti longboard lentų nuomos punkto idėją Vilniaus centre. Pirmos vietos nugalėtojai laimėjo 10 tūkstančių litų banko paramą savo projektui Kurs motyvacinė knyga bėdų prislėgtam jaunimui. Knyga skatins visuomenę spręsti problemas, ieškoti alternatyvų, pokyčių, pasisemant patirties iš kitų žmonių gyvenimo. Mes laimėjom, pagaliau laimėjom. Pirmą vietą. Gavom finansavimą knygai išleisti. 10 tūkstančių litų. Naktim nemiegojom, labai daug ruošėmės. Ir mėgstam sakyti visur, kad verslas nuteža, ir tai pasirodė, matos. Komanda jau bendradarbiauja su įvairiomis organizacijomis, dirbančiomis su jaunimu. Iš parduotos knygos pelno bus leidžiama antra knyga. Antrąją vietą užėmusi komanda buvo apdovanota 5000 litų prizu. Už šiuos pinigus ilgalinčių nuomos projektą sugalvojo vilniečiai Kurs internetinę rezervacijos sistemą, aktyviai reklamuos savo naująją paslaugą ir dar šiemet tikisi išplėsti paslaugų geografiją į Palangą. Prasidėjus finaliniam verslo idėjų pristatymui, kiekviena komanda stengiasi išsiskirti ne tik idėją, bet ir kaip ją pateikia. Grojo, dainavo, rodė trumpus filmukus, kalbino specialistus. Įvairiais būdais stengiasi parduoti savąją idėją. Tarp konkursą dalyvavusių buvo ir daugiau drąsių, modernių idėjų – ekologiškos kosmetikos ir higienos priemonių gamyba, lauko kino teatras, mokinių autorinių darbų aukcionas tinklalapis, programėlė žaidimas, kuri palengvintų diabetu sergančiųjų kasdienybę – tai tik kelios iš pateiktų idėjų, kurias mokiniai pasiryžė įgyvendinti savo bendruomenėse. Bendrai lifto konkurse šiemet rungėsi 70 gimnazijų ir mokyklų iš visos Lietuvos. Liftas keliasi į viršų, nes nu, tikrai jaučiasi, kad pasiūlymai, pačios idėjos tikrai tokios brandesnės yra ir labiau uždirbtos ir patys verslo planas tikrai apmastytas. Aš atėjau dabar iš pirmo žingsnio, galvojau, kad bus ganėtinai lengva apsispręsti, bet kai kiekvienas projektas savaip pasirodė ganėtinai svarbus savo toje srityje. Šiais metais lifto dalyviams seminarus vedė du viešosios įstaigos Versli Lietuva lektoriai, projektui pritarė Lietuvos Respublikos švietimo ir mokslo ministerija. Būkit nusiteikę labai labai daug dirbti, nebijokit šnekėti, nebijokit pasirodyt ir Kuo kūrybiškiau, mažiau šnekos, bet daugiau darbų. Ne? Jo, kuo daugiau darbų, tuo labiau įtikinsit visus ir tuomet jums irgi pasiseks. Tikėkit savimi savo idėją.